dažnai užsakovas, kreipdamasis į mane, jau ateina su tam tikra žinute ir užslėpta projekto idėja. Reikia tik mokėti ją išgirsti. Tai mano tikslas interjere yra sukurti charakterį, sukurti komfortišką aplinką, išskirtinį įvaizdį ir išgirsti, ko užsakovas nori galutiniame rezultate. Interjero dizainas nėra vien tik tai mano darbas, tai yra mano aistra, mano hobis, mano minčių kūrybinių išraiška. Tai yra bendra visuma, kas aš esu. Šiame būste buvo projektuojamas dvi atskiros erdvės. Viena pirmame aukšte šviesių tonų tonizuojanti, skirta bendrauti su draugais ir leisti laisvalaikį. Ir antrame aukšte buvo projektuota asmeninė, ramesnė erdvė, papildyta tamsesniais, sodresniais tonais. Šios abi erdvės apjungtos buvo laiptinėje, kur sukūrėme dviejų spalvų porankį, kuris pereina iš baltos į juodą spalvą ir tai buvo kaip jungiamasis šių zonų elementas. Šiame objekte didelį dėmesį skiriame korpusinių baldų gamybai. Su furnitų specialistais gilinomės į kiekvieną detalę, baldų konstrukciją, rinkomės spalvinius derinius, medžiagiškumus ir paviršius. Tai nestandartiniai baldai, tai baldai realizuoti su kruopštumu. Aplinkoje jaučiama prabanga ir nuosekliai apgalvotas funkcionalumas. Funkcionalumas jaučiamas tiek sienų ir grindų paviršiuose, taip pat balduose ir lubose integruotoje audio sistemoje. Labai svarbus aspektas šiuose namuose yra individualiai suprojektuota apšvietimo grafika. Apšvietimo projektas buvo realizuotas naudojant priglaistomus LED juostoms skirtus profilius.